Šiandien žiniose Panevėžio rajonas ruošiasi galimam potvyniui. Kandidatai į miesto savivaldybės tarybą išsitraukė rinkimų numerius. Kraštotyros muziejuje atidaryta nauja ilgalaikė ekspozicija. 9-osios vidurinės mokyklos mokiniai skelbia karą patyčioms. Pernykštis pavasarinis polaidis ne vienam Panevėžio rajono gyventojui pridarė nuostolių. Ypač nukentėjo tie, kurie gyvena netoli Lėvens ir Sandžilės upių. Mat čia susidariusios ledų sangrūdos lėmė vandens išsiliejimą iš krantų. Kaip teigia Panevėžio rajono savivaldybės administracijos direktorius Vitalijus Žirlys, šiemet dėl plonesnio ledo sluoksnio tokio didelio potvynio kaip pernai nesitikima, tačiau pasiruošimas vis tiek vyksta. Turbūt visą laiką pasiruošę būnam, aišku, gal ne tiek, kiek praeitais metais netikėtai taip iš tikrųjų tas potvynis buvo, kadangi šalta žiema, įšalas didelis buvo, plus upės sukaustytos tauro ledu buvo ir pagrindas turbūt potvynio pernykščio buvo dėl ledų sangrūdų. Šiemet kol kas įšalas beveik praktiškai jo nėra, upėse ledas labai plonas arba visai jo nėra. Aišku, sunku prognozuoti, bus, nebus tas potvynis. Sekančią savaitę mes planuojam sukviesti visus sodų pirmininkus, kurie nukentėję praėjusiais metais nuo potvynio buvo, ekstremalių situacijų komisiją kviečiamis ir bandysim pasikalbėti, kiek informuoti žmonės, kad vis dėlto turėtų ruoštis. Nebūtų taip, kaip praėjusiais metais, mums kai pradėjo rašyti prašymus, kad patys naujausi baldai, įvairi elektroninė įranga, visa kita, ir rūsis kažkodėl tai sukrauti buvo ir paskui prašymus rašydami, kad jūs kompensuokit patirtą žalą, aišku. Administracijos direktorius džiaugiasi, kad pernai metais likviduojant potvynio padarinius daug prisidėjo gelbėjimo darbus atliekančios institucijos, taip pat kariškiai. Tačiau nuvylė kai kurių sodininkų požiūris į nelaimę. Visi noriai sutiko, visos organizacijos neatsisakė tiek techniką padėti, tiek, sakykime, prekybininkai maišais, tiek galų gale patys kariškiai padėti sunešioti ir visą kitą. Galbūt sodininkai kai kurie prie to dalyko nelabai norėjo prisidėti. Aišku, gal kiti savo turtą saugojo, bet buvo atvejų, aš ir praėjusiais metais minėjau, kad kai kas atsinešė buteliuką organizavo išgerimus, ne kad padėtų, juokėsi, kodėl jie braido, čia neša smėlį, po vandenį braido. Liktai tokių pažiūrų buvo. Vitalijus Žirlio teigimu, padaryti taip, kad vanduo neišsilietų, tiesiog neįmanoma, todėl gyventojai patys turi saugotis, ne tik išgabenant brangesnį turtą, bet ir apdraudžiant namus. Rekomenduot galbūt lengva, nors ir praeitais metais matėm, kai kas labai trokšta prie pat upės statytis ir statosi namus, turėtų aukščiau galvoti, kad vis dėlto vanduo užlies. Iš rūsių reikia išsirinkti, ką galima įsinešti. Ten, kurie vietiniai gyventojai, aišku, iš anksto turėtų ir geriamų vandenių, ir maisto pasirūpinti ir visa kita. Pernykščio potvynio nuostoliams padengti Panevėžio rajono gyventojai vyriausybės prašė 500 000 litų, tačiau gauta tik per 100 000. Lygiai už mėnesio, vasario 27 dieną, Lietuvoje vyks savivaldybių tarybų rinkimai. Į Panevėžio savivaldą kandidatuoja 10 partijų ir pirmą kartą save išsikėlė nepriklausomi kandidatai, kurių taip pat yra 10. Šią savaitę visi kandidatai, tiek partijos, tiek savarankiškai išsikėlusieji, išsitraukė savivaldos rinkimų numerius. Numeriai yra vyriausioje rinkimų komisijoje buvo traukiami 25 dieną. Partijos, 23 partijos visoje Lietuvoje ir partijų numeriai visoje Lietuvoje yra vienodi, tie patys. Ir paskui iš likusių 122 numerių, čia komisijoje vyko traukimas save išsikėlusių kandidatų ir aišku, kiekviename mieste tie numeriai gali ir kartotis, bet skirtingos pavardės vis tiek bus. Šiemet rinkėjų dalyvausiančių savivaldos rinkimuose laukia naujovė. Vietoj buvusių balsavimo pažymėjimų bus dalijamos balsavimo kortelės. Jeigu komisijos narys neras gyventojo, kai nešios vakarais, tada bus išrašomas kvietimas, nevardinis, kvietimas balsuoti, kuris bus įdėtas į pašto dėžutę. Ir šito balsavimo kortelės rinkimų dieną, ji bus neprivaloma, su savim turėti tik tai tapatybės dokumentą. O šitą kortelę balsavimo, ji bus reikalinga tik tai, jeigu balsuosit iš ankstiniu balsavimu,
arba namuose, arba, sakome, spec paštuose, tai yra ligoninėje. Tik tai tokiais atvejais jį bus reikalinga. Planuojama, kad gyventojams rinkėjų kortelės bus pradėtos dalinti nuo vasario 10 dienos. Šiandien Panevėžio kraštotyros muziejuje duris atvėrė naujausia ekspozicija Kryždirbystė Aukštaitijoje. Ekspozicijoje pristatomos Panevėžio krašto dievdirbystės tradicijos žymiausi dievdirbiai, pateikiami muziejaus sakralinės medžio skulptūros rinkinio siužetai, skulptūrų autoriai, kilmės vietos. Iš tikrųjų, sakralinės medžio skulptūros visoje Lietuvoje turi jų gamyba ir pristatymas, ir pastatymas, ir koplytėlėse, ir kryžiuose turi labai senas tradicijas, netgi dar prieš katalikybės ir krikščionybės atėjimą į mūsų kraštus. Taip kad iš tikrųjų šis, galima sakyti, ir menas mums yra iki šiol dar artimas, kadangi kiekvienas iš tikrųjų, žiūrėdamas į šias skulptūrėlės, mato ne tik kažkokias skulptūrėlės, bet ir jaučia. Taip kažką tai. Tai vat, o kadangi mūsų, kaip jau sakiau, šis rinkinys yra iš tikrųjų išskirtinis ir pristato būtent mūsų krašto medžio skulptūrą, norėjome tiesiog ją parodyti. Kad darbai gautų savo autentišką išvaizdą, kokia ji buvo prieš 100 ir daugiau metų, paplušėti turėjo muziejaus restauratorius. Restauratoriaus tikslas yra atkurti, atrasti autentišką vaizdą kūrinio. Tai šiuo atveju skulptūros meninė vertė susideda iš drožybos ir tapybos. Ir reiškia, restauratoriaus užduotis yra atrasti tą autentišką vaizdą ir jį išsaugoti. Kai kuriais atvejais, jeigu jau kalbam apie restauravimą, tai ir atkurti tą vaizdą. Naujausios ekspozicijos įrengimas truko net 3 metus, o tokį užsitęsusi procesą lėmė nuolatinis lėšų trūkumas, kadangi ekspozicijai atidaryti prireikė net 50 000 litų. Dalį pinigų mes gavom iš miesto savivaldybės, o kitą dalį gavom iš kultūros rėmimo fondo. Maždaug apie pusę šitų pinigų buvo panaudota, truputį daugiau kaip pusę pinigų panaudota pačios patalpos remontui, o kita dalis ekspozicijos įrengimui. Kraštotyros muziejuje iki šiol veikia 2 krašto istorijos ir gamtos nuolatinės ekspozicijos, o nuo šiandien šį sąrašą papildė 3 Kryždirbystė Aukštaitijoje. Veiklūs 9-osios vidurinės mokyklos moksleiviai, matydami kiek daug tarp mokinių prasivardžiavimų, užgauliojimų, įkūrė klubą Mes laukiami paaugliai. Susitikę jaunuoliai diskutuoja apie toleranciją, pakantumą vienas kitam ir teigia laukiantis visų, kurie mokykloje jaučiasi atstumti ir engiami. Norim vaikam padėti ir plačiau kažką, jam draugų surasti. Mes mokome vaikus apsiginti nuo patyčių. Padėti ir kitiem ten išvengti tų visų patyčių, nekreipti jas dėmesio. Šiaip klube labai faini, laikas prasieina ir ką pastebėjome tikrai greit. Praeina užsiėmimai, ne valandą, ne 2-3, o atrodo, kad praeiti keletas minučių. Norisi kažką nuveikti naudingo, padėti žmonėm, padėti tiem, kam reikia, tiesiog tos pagalbos. Padėti kitiem, įveikti baimės, nekreipti kitos dėmesio į tas patyčias. Klubo nariai savo susitikimuose gvildena ne tik patyčių problemą, bet ir visas kitas paaugliams rūpimas temas – alkoholio vartojimą, rūkymo, narkotikus ir panašiai. Beje, klubas turi ir kuratorę, tai mokyklos psichologė, kuri tvirtai palaiko šią jaunuolių iniciatyvą. Pirmiausia, tas klubas yra dėl bendravimo vaikų, nes vaikų pagrindinis poreikis yra bendrauti ir mažesnių su vyresniais, kadangi su vyresniais jiems įdomiau. Jie daugiau žino ir daugiau gali ką pasakyti, o dar to labiau pasidalinti, kaip čia toj mokykloje bus kitais metais, dar kitais metais, kaip jie patys tai išgyveno tą mokykloje buvimą. Mokinių norą susiburti draugien palaiko ir mokyklos direktorė, labiausiai džiaugdamasi tuo, kad klubą Mes laukiami paaugliai jie įkūrė savo norų be jokio mokytojų kišimosi. Labai vertinu dėl to, kad tai jų pačių iniciatyva. Jie patys inicijavo šito klubo veiklą, patys susibūrė. Ir kaip ir kitas bet kokias socialinės jų veiklas, aš vertinu tikrai labai pozityviai ir skatinu, kiek tik tai galima. Klubo Mes laukiami paaugliai įkūrėjai laukia naujų narių ne tik iš 9-osios vidurinės mokyklos, bet ir iš visų kitų miesto švietimo įstaigų.